Sveiki, mano vardas Linas, esu Lietuvos lifto čempionato organizatorius ir visai neseniai čia pažadėjau, kad papasakosiu, kaip iš tiesų veikia Lietuvos lifto čempionato taisyklės, jeigu konkrečiau, priskirimas į lygas ir lygų formavimas. Toks koncepcinis dalykas, principinis dalykas, kaip veikia Lietuvos lifto čempionatas, tad čia kartu su draugais iš Autoplus LT mes jums papasakosime, kaip iš tiesų tas dalykas vyksta. Pirmas dalykas, nuo ko norėčiau pradėti, tai yra formavimo principai. Paprastai žvelgiant į šį simbolį, galima suprasti, kad mes galvojam, jog dalyvis yra svarbiau negu automobilis. Tai yra tokia doktrina, kurią visi kaip ir žino, retai taip visi 100% sutinka su tuo. Mes šiuo atveju prieš ketvirtą, beveik 5 metus surizikavome priimti šį konceptą, kad dalyvis, gebantis važiuoti dalyvis, yra svarbiau negu automobilis, kuriuo jisai važiuoja. Vienas iš didžiausių to pospyrių buvo Kęstutis Kipšas Kelpša, kuris po vienų varžybų atėjo, paėmė ir pasakė, žinot, aš galiu atvažiuoti su savo kasdieniu automobiliu į street lygą ir galiu atkimti kiekvieną iš jūsų. Ir jisai teisus. Ir mes po šitos frazės priėmėm principą, kad mums reikia orientuotis į dalyvį. Dėka to atsirado toks dalykas kaip Lietuvos lifto čempionato dalyvių sąrašas. Kiekvienais metais Lietuvos automobilių sporto federacijos lifto komitetas dalyvius priskiria į tam tikrą lygą, atsižvelgdami į tam tikrus faktorius. Jų važiavimo patirtį, jų automobilį, kokį jie turi, į savo keliamus tikslus, į ateities planus, į finansinės galimybės, į labai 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 daug dalykų yra atsižvelgiama ir pagal tai dalyviai atsiduria lygose. Lygos turi tam tikrus savo apribojimus, bet vienas labai svarbus dalykas yra, kad visada yra skatinamas tobulėjimas. Tai jeigu jūs esate priskiriamas street lygai, jūs visada galite važiuoti į semi-pro lygą arba į pro lygą, tik į aukštesnį lygą, ne? Dalyvis priskirtas semi-pro lygai arba pro lygai negali važiuoti į žemesnį lygą. Reiškia, mes sukuriam tokią konkurencinę erdvę, kuri yra iš esmės lygi, bet jeigu tu keli savo aukštesnius tikslus, tu visada gali eiti ieškoti didesnio iššūkio. Ir po 4-5 metų mes matom, kad tikrai ta sistema veikia. Kitas dalykas, kuris yra principinis ir kuriuo remiasi mūsų sistema, yra arklio galios nėra taip svarbu kaip padanga. Tai reiškia, kad street lygos, žemiausios lygos varžybose, jūs galite dalyvauti su visiškai kokiu norit automobiliu. Galit nueit pas Lietuvos lifto karalių išsinuomoti jo automobilį ir net jeigu jūs turi 1000 arklio galių, jūs galite su to automobiliu sutartuoti su sąlyga, kad jūs pasirinksite padangas, kurios yra priskirtos tai lygai. Street lygos atveju 205, kem 5, ane? Iš patirties po daugelio metų mes žinom ir matom, kad visiškai jokio skirtumo, koks automobilis bus street lygoje, jeigu jisai stovi ant 205 padangos, jisai visada važiuos lygiai ir neturės jokio pranašumo prieš standartinę kregždę, standartinį BMW, standartinį Mercedesą. Greičiau, kad su tuo automobilis bus gerokai sudėtingiau pajudėti iš vietos, bus gerokai sudėtingiau valdyti jį. Tad iš esmės, automobilio pasirinkimas yra labai laisvas, ne? Ir tai turi tam tikrų privalumų, kol jūs laikotės padangų apribojimo. Trečias principas yra laisvė. Kaip minėjau, jums palikta rinktis į kokią lygą jūs norite važiuoti. Jeigu norite tobulėti visą laisvę, važiuokit. Važiuokit, kur tik galit, kur tik gebat, kur tik jūsų automobilis, finansai ir gebėjimai veža. Ir galit pasirinkti visiškai kokį norite automobilį, ar ne? Tai turime gerų pavyzdžių, kur dalyviai nusprendžia, jog jie ketina driftą užsimti ne vienerius metus, todėl iš praeityje važiavusių dalyvių įsigyja jau pagamintą pro lygai paruoštą automobilį ir taip perka jį vieną kartą, neužsiema gamybą, sutaupo gerokai daugiau laiko, tie automobiliai yra saugesni, nes visada jau faktiškai turi saugos lankus, jie yra išdirbti ir tada galima užsimti konkrečiai važiavimu, ne konstravimu, ne kažkokiu sprendimu paieška, o konkrečiai važiavimu. Tai vat trys pagrindiniai principai, kad dalyvis yra svarbiau už automobilį, padanga apribos bet kokias arklio galias
ir laisvė bei skatinimas kelti savo aukštesnius tikslus ir dalyvauti visur, kur įmanoma, tai yra trys pagrindiniai dalykai, ant kurių stovi Lietuvos lifto čempionatas pastaruosius 4-5 metus. Tada yra lygų formavimas. Joms yra toks numatytas, galima sakyti, tipinis variantas, dėka laisvės principo, tai nebūtinai turi būti taip. Bet kai mes skirstėme dalyvius į lygas, įsivaizdavimas buvo grubiai toks. Street lygoje jūs turbūt dalyvausite su 325 BMW, 330 BMW, atmosferiniu 6 cilindrų varikliu ar bet kokiu kitokiu automobiliu, Mercedesu galbūt, kuris turi grubiai 200, nu, max 200 PM arklio galio. Ar ne, jūs būsite turbūt naujokas, pasirinksite paprastą automobilį, įsidėsite į jį turbūt hidraulinį rankinį, užsivirinsite galinį reduktorių ir grubiai tiek reikalų. Jeigu esat semi-pro dalyvis, jūs turbūt rinksitės arba smulkų turbo projektą, arba kaip aš čia parašiau, V8. Ar ne, tai reiškia, kiek labiau paruoštas automobilis su taip 300 jau arklio galių ir galimybė važiuoti truputėlį greitesnės trasas. Pro lygai labai geras apibūdinimas yra kosmosas. Tai yra automobiliai, kurie turi turbūt nuo 600 arklio galių iki 1000 arba iki atsibosta skaičiuotą arklio galių. Nepaisant to, su šituo automobiliu jūs galit bandyti važiuoti čia. Nebūtinai seksis, nes čia jūs važiuojat ant 265, ant čia 225, o čia 205, bet jūs galite rinktis. Tai laisvės principas jums duoda galimybę įsigyti vieną automobilį savo karjeroje, dalyvauti visose lygose ir, pavyzdžiui, Gediminas Ivanauskas yra labai geras pavyzdys. Jisai vos tik atėjęs į street lygą, iškart važiuodavo į semi-pro, labai greitai atėjo į pro lygą ir visai neseniai mes džiaugiamės, jisai sugebėjo atkimšt Kristaps Blush. Reiškia, ta galimybė pakankamai skubiai tobulėti tiems, kurie to nori, tikrai padeda tobulėti greitai, nes Gediminas kiek, turbūt 4 metus važiuoja. Toliau, kalbam apie saugumą, ar ne, nes tai yra labai svarbu, mūsų sportas tikrai nėra pats saugiausias, čia ne šakmatai ir neslalomas, čia yra kur prisiplot. Jeigu jūs važiuojat street lygoje, iš esmės mes iš jūsų reikalausim šalmo. Šalmo ir tvarkingai surinkto automobilio nepridaryta nesąmonių, kaip pasakytų mūsų techniniai komisarai. Jeigu važiuojat semi pro lygą, kadangi ten jau yra greičiau, mes prašysim iš jūsų rolbaro, kaip tokios automobilio paruošimo priemonės, ar ne, arba pilnų lankų. Be rolbaro jūs startuoti jums tenais nebeleisime, taip pat prašysim, kad užsidėtumėt kombinezoną, pirštinės, na, truputėlį pasiruoštumėt tam, kas jūsų laukia, nes šie metai buvo geras pavyzdys, kai semi pro lygą mes pastatėme priešais ąžuolo posūkį ir ten vyrai tikrai turėjo, ten jie tikrai suprato, kam jiem tie rolbarai reikalingi. Pro lyga, full faršas. Lankai, sėdynės, saugos diržai, hands, kaklo apsauga, tinkamas šalmas, pirštinės, nedegė apranga. Kodėl? Nes tai yra ta lyga, kuri važiuoja pačias pavojingiausias varžybas, ar ne? Semi pro lygoje tikrai yra, kur gali turėti problemyčių, bet nedidelių. Pro lyga 106-108 km per valandą daužosi į sienas. Tai vienareikšmiškai jie turi būti tam pasiruošę. Toliau, vėlgi žvelgiant į konceptą, ar ne, tai vat street lyga 325, šalmas, kaip turėtų atrodyti jo trasa. Lieta ir pakankamai lengva, reiškia įveikiama, jeigu tu šiek tiek treniruojasi ir šiek tiek pažįsti savo automobilį, tai nepraleisi daug treniruočių sesijų, kol priprasi prie trasos, įveiksi ją ir galėsi perėti prie porinių važiavimų treniruočių. Semi-pro jau truputėlį kitaip, semi-pro važiuos turbūt greičiau, ir mes įdėsim kažkokį faktorių, kuris padarys situaciją yra ką veikti. Pavyzdžiui, Kuršėnų trasos atveju, Šiaulių darbo rinkos mokymo centre, mes padarom iniciaciją į kalniuką, kur truputėlį viskas greičiau, truputėlį staigiau ir po iniciacijos reikia sugebėti susistabdyti, kad nenušokt nuo kalniuko. Atrodo trasa labai panaši, bet dalyvių, kurie tiltų trasoje ir neišleistų vieno rato arba netgi abiejų, tikrai reikia paieškoti. Todėl iš pirmo žvilgsnio gal taip ir atrodo ta trasa, bet yra ką veikti tenais. Ne? Ir viskas truputėlį greičiau. Pro lyga, labai gerai apibūdina frazė, yra kur prisiplot. Tai kačerginiai yra kur prisiplot. Rygoje yra kur prisiplot. Kaip Gediminas Ivanauskas įrodė, net Palangoj
yra kur prisiplot ir tikrai turėt nemažai reikalų. Tai tos trasos bus sudėtingos, tos trasos bus greitos. Skirtingai nuo Europos čempionato, kuris dabar juda link to formato, kurį būtų patogu filmuoti ir transliuoti, jie išsiasfaltuoja stadioną ir paleidžia tūkstančio arklių mašinas važiuoti aikštelėje antrų trečių bėgių, mes truputėlį pabūsim senamadiški ir mes paliekam tas trasas, kurios tikrai priverčia taip pat žiūrėti. Tai čia yra esminis skirtumas ir kaip priskiriamos trasos, ne? Ir labai paprasta. Tu gauni labai stiprią trasą, dėl to turi turėti pilną saugumo įrangą ir turi turėti pakankamą arklio galių. Tu gali bandyti, ne, jeigu saugumas atitinka ir yra tų, kurie bando, bet konceptas yra toks, ar ne? Eventai. Dalykas, kuris padaro sveiką konkurenciją. Tai mes seniau turėdavom problemą, kad pro lygos dalyviai atvažiuodavo į semipro lygą, į street lygą, susirinkt taurės, pasitreniruoti. Niekam tai nepatinka. Dėl norėjosi turėti tris lygas, konkrečias tris lygas, kur dalyviai tikrai varžosi savo lygyje. Ir kai laimi tenai, tada privaloma tvarka arba savo noru keliauja į aukštesnį lygį. Tai kai mes turime renginius, ne, jūs turite savo lygą, kurioje galite dalyvauti, jūs turit galimybę eiti į aukštesnį lygą. Ir pastaruoju metu mes labai stengiamės turėti bendrus renginius. Vat, kaip pavyzdys, artėjantis Automotive Drift Camp, kuriame vyks ir street, ir semi-pro lygos varžybos. Ką tai reiškia? Kad street dalyviai, kurie vat, pravažiavo keletą etapų, jaučiasi, kad jiems sekasi gerai, galbūt jie gerose pozicijose ir nori pabandyti pavažiuoti su rimtesniais vyrais, semi-pro lygos vyrais. Prašau, registruojatės tam pačiam renginį, tuo pačiu atvažiavimu, tiesiog užsidedat platesnės padangas ir galit pabandyti savo jėgas važiuoti aukštesniai lygui. Ta galimybė pabandyti nieko neprarandant, kur tu nesi iš karto įsviedžiamas į lygą, kur tau jau privaloma važiuoti ir tau labai skaičiuojasi taškai ir turi labai strateguoti ir būti labai atsargus. Galimybė pasibandyti tikrai palengvina tą perėjimo į aukštesnį lygą procesą. Ir kai pabandai, pauostai supranti, kad ten gal smagiau. Labai geras pavyzdys yra Simas Kvietkauskas, kur mes į semipro lygos dalyvį pakvietėm pabandyti uphill trasoje sudalyvauti, likvimolui uphill drift. Jisai paragavo, sako, žinai, nebenoriu šitas aikšteles, man pro lygą patinka. Po metų laiko mes turim V8 turbo ir jisai dalyvauja pro lygoje, kitais metais dalyvaus tik pro lygoje. Tai galimybė lankščiai vaikščioti per lygas, galimybė pabandyti nedalyvaujant visame čempionate yra dar vienas dalykas, kuris mums padeda su dalyvių tobulėjimu. Ir pats požiūris į dalyvį, jo koncepto supratimas, kaip mes įsivaizduojam tą dalyvį. Tai streeto dalyvis turbūt bus naujokas. Jisai dalyvauja turbūt pirmose savo varžybose, arba tai yra dalyvis, kuris nekelia savo aukštų tikslų, jis atvažiuoja for fun. Ne? Jis galbūt dalyvauja trečius metus street lygui, bet jis gal nedalyvauja viso čempionato, jisai važiuoja visada su to pačiu automobiliu, investuoja, dalyvauja for fun. Ne? Tai yra street lygos dalyvis, kuriam užtenka šalmo, paprasto automobilio, jis gauna paprastą trasą ir jisai gali tiesiog pasimėgauti drifto varžybomis, ne? Pasimėgauti treniruotėm, gauti tas trasas, kurių gal šiaip negautų. Semipro lygos dalyvis, kaip pavyzdys, man bent jau keletą jau metų yra Igor Martinov. Kodėl? Nes tai yra visiškai semipro lyga koncepto jos atitinkantis automobilis ir tai yra dalyvis, kuris geba važiuoti labai tiksliai, labai techniškai ir kuris yra faktiškai etalonas. Tai vat žmogus, kuris iš savo lėšų gali dalyvauti visam čempionate ir turėti pakankamą konkurenciją, kad jam ten būtų įdomu, ne? Jis nekeliauja į pro lygą, nes galbūt to negali pavežti, nenori, bet čia jisai gali turėti faną ir jisai nedaro visų tų veiksmų, kurie rodytų, kad jisai iš tiesų norėtų važiuoti į pro lygą, bet čia gal lengviau jam truputėlį suktis. Jeigu pamatysim, kad Igoris dedasi turbiną ant savo 8, ne? Sakysim, Igoris, žinai, tai yra ženklas, kad tu tikrai norėtų važiuoti su rimčiausiais. Bet bent kol kas Igor Martinov yra žmogus, kuris man yra etalonas ir jisai sustato semipro lygai labai labai gerus rėmus, nes tai yra žmogus, kurį turėtum, kad laimėtum, kad realiai laimėtum. Okei, okay, Igoris šiemet nesiseka, jis nevažiavo visų eventų, tai to labiau jisai šiemet ir čempionų tikrai jau nebus. Bet va tai yra geras pavyzdys, ar ne? Stabilumas, techniškumas, pakankamai padoriai paruoštas automobilis, jokio kosmoso, viskas pakankamai paprastai aptarnaujama, viskas labai patikima ir daug, daug, daug važiavimo. Pro lyga, mūsų akimis, tai yra patyręs dalyvis su pasiruošusia technika, gebantis susitvarkyti
tiek su trasomis, tiek su kitais tos lygos dalyviais. Tai yra žmonės, kurie geba dalyvauti Europos čempionate, sutikti svečius iš Baltijos šalių ir tikrai ginti Lietuvos garbę aukščiausiame lygyje. Automobilis yra pilnai saugumų paruoštas, jis tikrai pasiruošęs viskam, jisai yra tai, kuo jaunesnės lygos turėtų užaugę norėtų būti. Tai taip atrodo konceptas, ar ne? Mes galime turėti kosmosinį automobilį Split lygoje ir mes galime turėti V8 su lankais Pro lygoje, ne? Jie gali pasimatuoti, tai tas judėjimas tarp lygų leidžia susirinkti patirtį, bet mes tuo pačiu išlaikom galimybę turėti labai lygoje, vienoje lygoje turėti aiškią konkurenciją, ar ne? Ir Street lygoje tikrai niekas neleis sumeluoti su 3-2-5, 3-2-8, tu visada būsi labai, visada gali laimėti. Semi pro lygoje su V8 ar ten truputėlį užpūstų 6-cilindrių, tu visada gali laimėti. Konkurencijos ten tikrai yra daug ir pastaruoju metu mes matom, kad ta konkurencija dar labiau auga, kai dalyviai prieš varžybas praėjo klausinėti, kokia bus trasa, kad galėtų tiksliai pasirinkti reduktoriaus perdavimą. Aiškia, kad konkurencija toje lygoje tarpusavyje tų dalyvių tikrai yra aukšta ir mes galime tikėtis iš jų gero pasirodymo. Ne? Tai, ko nori visi žiūrovai, tai, ko norime mes, organizatoriai. Pro lyga, savas atskiras kosmosėlės, visi ten dabar nori užyti pabandyti, ypač po Liquimola Uphill Drift etapo, kai visi suprato, kad ta Uphill trasa nėra kažkoks labai didelis kosmosas ir aš manau, kad dėka va tokio skatinimo, dėka galimybės pabandyti, kitais metais mes turėsime dar žmonių, kurie eina į Pro lygą, bando save, gal ne visuose etapuose, gal sudalyvauja tik Palangoj, ar sudalyvauja tik tam pačiam Uphill'e, gal nevažiuoja į Rygą, bet mes tikrai turime dalyvių, kurie keliauja į priekį. Ką mums tai duoda? Ką tokia sistema po 3, 4, 5 metų duoda? Greitą dalyvių tobulėjimą. Tai tu pradėjęs važiuoti, nusipirkęs vieną automobilį, kuris tinka pro lygai, gali važiuoti visur, gali turėti labai daug patirties. Gediminas Ivanauskas yra, sakau, nuostabus to pavyzdys, kaip Gedas pradėjo street, iš karto semi pro, labai greitai pro ir dabar tikrai raško vaisius. Taip pat mums duoda pilnas ir tokias lygias lygas. Ne? Mes dabar turim po 40-50 dalyvių Street Semi Pro ir mes turime jau virš 20, o iš tiesų pasistengusiu visus pakvietus turbūt 25 Pro lygos dalyvius. Būtent šita sistema, bent jau mano asmeninė nuomonė, mums padėjo pereiti tai, su kuo kariauja visa Europa. Tai yra kartų kaita. Tai jeigu driftas, kaip pakankamai jaunas sportas, ilgą laiką augo kartu su dalyviais, kurie pradėjo važiuoti, tai įsivaizduokit Timas Simniška, Darius Bulys, Andrius Čibirka. Tai yra dalyviai, kurie augo su tuo sportu. Sportas tobulėjo ir augo jų technika ir augo jo patys. Bet kai jie nustojo važiuoti, reikalinga nauja karta dalyvių, kuri pakeistų juos. Ir buvo metas Lietuvoje, kai mes turėjom 8 tuos dalyvius, nes jie neužaugo, niekas nepasirūpino jų auginimu, jų skatinimu. Dabar, po 3-4 metų šitokio skatinimo keliauti į aukštesnį lygą, pabandyti aukštesnį važiavimą, aišku, prie to prisideda tokie faktoriai kaip ekonominė situacija ir dar daugelis lygų. Bet dabar mes tikrai galim džiaugtis, kad pro lygos dalyvių mes turim užtenkamai turėti labai, labai neblogą top 16. Ne? Top 8 turim jau tikrai kosminius, ne? Su žmonėm iš Europos lifto čempionato, ne? Andrium Vasiliausku, Benediktu Čirba. Bet mes tos konkurencijos tikrai turim ir mano galva nemaža dalis to, kad yra tiek laisvės, yra galimybė įsigyti bet kokį automobilį ir nereikia ten krapštytis labai prie jo, tai tikrai padeda keliauti aukštesnį lygį greičiau. Taip pat, kaip minėjau, fair konkurencija vienoj lygoj, papildomas saugumas, kas mums yra labai svarbu. Mums net kartais keista būdavo, kaip pas kolegas už sienos, draudžiama dalyvauti su automobiliu, kuriame yra saugos lankais. Lyt lygoje draudžia dalyvauti su saugos lankais. Aš neįsivaizduoju, kaip galima drausti arba riboti saugumo faktorių. Tai mes visada skatinsim, kad net jeigu ir dalyvaujat lyt lygoje, kaip ir bet kuriam kitam automobilių sporte, ar ne, ralyje, žiedė. Pirmas dalykas, nuo ko reiktų pradėti, tai yra saugos lankai, nes tu iš esmės išlipi iš tos zonos, kur automobilis yra paruoštas gatvėje, ar ne, tu to jau nebedrai, kas yra važiuojama gatvėje, tu važiuoji iš šonu, tai tas automobilis iš principo tam nebuvo gamintas, tai saugos lankai arba mano minėtas rollbaras,
turėtų būti tas dalykas, nuo ko tu pradedi. Tai galimybė važiuoti su Pro lygos automobiliu Street lygoj pakelia tų varžybų saugumą, mes žinom, kad dalyviai yra saugesni. Sportinių sėdinių naudojimas, sportinių diržų naudojimas, visa tai tikrai pakelia saugumą, o kuo mažiau incidentų tuo sportui geriau, tuo mums visiems geriau. Ne? Ir penktas dalykas tai yra nuoseklumas. Ne? Mes turime nuoseklumą tiek čia, vienoje lygoje, tu žinai, ko tenais reikia, tu žinai, kokia ten yra konkurencija, jinai ten yra stabili, bet mes turim nuoseklumą ir šitą pusę. Mes vienaip ar kitaip spaudžiam, skatinam, bandom suvilioti dalyvius, kad jie rinktųsi aukštesnio meistriškumo lygą, kad jie keltų savo aukštesnius tikslus ir dėka to mes turim tikrai sveiką Lietuvos drifto čempionatą. Pats principas, kad dalyvis yra dalykas, į kurį mes koncentruojamės, o ne technika, tikrai gali atrodyti kontroversiškai mūsų bičiuliams iš žiedinių lenktynių, ar ne? Nes, nu, taigi pasiėmiau Porsche ir atkimšau visus, ar ne? Bet ne, mes esam išmokę, kad su apribotom padangom ir neturint patirties, tu labiau patyrusi dalyvį labai, labai, labai sunkiai aplenksi ir tai turbūt bus vienkartinis dalykas, o ne taisyklė. Tai būtent toks koncentravimasis, kuris, kaip minėjau, atrodo gana kontroversiškai, mus padeda turėti čempionatą, kuris pastaruoju metu, bent jau mano galva, tikrai žydi. Jeigu mes turim renginius grubiai kas dvi savaitės ir mes vis dar turim krūvą, didelę krūvą dalyvių, mes turim labai stiprią konkurenciją, bet mes turim Deividą Taraskevičių, kuris atvažiuoja į semipro lygą ir su 3.30 kompaktų standartinių laimi semipro lygoje pirmą, antrą vietą. Mes turim krepždesys atstovus, ar ne, kurie Street lygoje tikrai yra labai stiprus, nepaisant to, kad ten yra ir galingesnių automobilių, bet su 2-3 varikliu jie ten geba stumdytis, ar ne, ir be didesnių problemų lipa ant podiumo. Ilgametis toks skiepijimas, kad treniruotės, patirties rinkimas, treniruotės, stabili technika, tos pačios padangos, kad būtent tie dalykai lemia galutinį varžybų rezultatą, ne kiek arklio galių tu ten įsidėjai ar kokią labai mandrą važiuoklę susidėjai, bet būtent gebėjimas išnaudoti savo techniką, būtent tai mums duoda stabilų čempionatą ir aš labai džiaugiuosi, kad prieš 4 ar 5 metus mes surizikavome eiti šituo keliu ir dabar tikrai turim tai, kuo galime džiaugtis. Turime labai labai sveiką čempionatą, kuris neabijotinai toliau žengs į priekį, kuris tikrai yra pasiruošęs priimti ir naujus dalyvius, kurie gauna pakankamą kiekį informacijos ir kurie jau dabar yra iš karto skiepijami, kad vyrai, nu, ne arklio galiuose laimė, bet jeigu galit nusirkti pro lygos mašiną ir tada su ja labai greit tobulėti į priekį, tai taip turbūt ir darykit, nes važiuodami išmoksite. Tai iš esmės, taip trumpai atrodo Lietuvos drifto čempionato formavimo principai. Kaip mes įsivaizduojame lygų dalyvius, kaip mes įsivaizduojame jų techniką, kaip mes įsivaizduojame varžybų organizavimo principus ir kaip iš esmės visai tai vyksta. Tai labai ačiū už dėmesį ir manau, kad netrukus kartu su draugais iš Autoplus LT mes jums pateiksime dar daugiau medžiagos, tiek techninės, tiek štai tokios teorinės, kuri leistų jums suprasti, kaip pavyzdys, kur jūs ateinate, arba kur jūs einate, arba bendrai suprasti, kaip vyksta Lietuvos lifto čempionatas. Tai tiek, mano vardas Linas ir tikiuosi, kad dabar jau viskas aiškiau.